Labas rytas, šeštadienis. Pasileidžia muzikytę. Ir medituojam. Plokštės nevariau 4 metus. Tai čia prisikaupė net granulių. O čia pradžioj pelenai. Yra du vamžiai tokie. Jie šyla. Na, aišku, čia visas tas. Ir grindis šilumą duoda. Valau židinį ir kažkas šneka. Ką, pufa? Kaip miegojai, ką? Sveikinėsi jau, ne? Ne, nu ir kitą vlogerę čia prisijungė. Pirsai, ką ten žiūri? Melisa, ką tu? Vilė, su svetimu vyru. Už vairą. Dar mikrūškiai kažkokioj. Net Pirsas sunerimo. Kas čia vyksta? Nu, pataikys ant bėgę, ne? Pataikė. Išvažiuoja. Ką, Melisa? Mamai ate rodai? A, gerai? Ką? Verta būt toksi. Jo, samai. Vakarykščią sriubą reik išleist. Matau video, norėčiau savęs paklausti, ką kambarį dažai veikia. Melisa pasakytų, jeigu dažai kambarį, reiškia, su jais galima žaisti, ne? Ja, pramušo dažus. Niam, niam. Ar skaniai padažiai, ką? Gerai, kad dar nelupytas, nespėjai atsigerti. Jo, bet jau va biški kliuva. Ai, naujas rūbas. Ne, naujas, bet vis tiek. Kas nors atsimena peliuką su džiavykla? Nu, su šitokia va būtent, ar ne? Ar ten laukinė džiavykla? Ten laukinė. Ai, su laukinė džiavykla. Tai va, nebėra. Nu, galbūt rasiu, kaip aš ją užpakliavau, tą džiavyklą. Aš liudu čia, kad pačiupinėjai, ar kas? Pabėga komentatorius. Taip ir būt su jumis komentatoriais. Pačiupinėjot, išpeikit ir pabėgat. Namus paversiu truputį statybo aikštelė. Tai... Link drąsos parduoti chatą. Tai... Užsimaišykim košės. Iškart prisitikti.
prisistatė darbininkiuks, ne? Taip. Ką? Niam, niam. Valgysi? Ką? Nori? Nedrįstė, ne? Einam. Tai va, kai sakiau, sukaup drąsą, tai dėl šito reikia sukaup drąsą. Vilė jau išsikrausto. Tava, visi rūbai tilpa į 3 ar 4 dėžes. Uždenkim pirmą datą. Ups, reikia skistesnės košės. Pasirodo, pasenęs gipsinis tinkas labai greitai stinksta, taigi reikia greičiau dirbti. Nors ką tik buvo skista ir vėl košė traukė. Taip greitai. Ai, kaip gaila. Ai. Kaip koks dėdukas vėl. Grynas dėduk. O dabar paimsim didžiąją mentį. Ir nubrauksim. Dar kartą. Dar kartą. Biški polotų skiltas. Dar sikį. Bet tokiu greičiu. Jau kieta. Dabar reiklauk išdžiūt, kol išdžius. Realiai košės man reikėjo tik 2 sriubinių šaukštų. Gal šiek tiek tik spalvas skiriasi. Špakliuosiu. Kažkas apspijovė. Čia turbūt gandras. Kažkada čia buvo mūsų spinta. Ir Robertas paėmė ją ir nugriovė. Ir dabar... Reikia paruošti, kad būtų gražiai, vientisai čia. Nes čia buvo pilka kažkada, čia balta. Tai padarysim gražiai. Kai sako daryk kaip sau, tai niekada neklausykit ir nedarykit kaip sau. Nes reik daryti kaip pardavimui. Tada tiks ir sau, ir pardavimui. Nes dėl savęs dažniausiai šūdų žmonės pridaro. Pradėjau spalvint ir iškilo vienas klausimas. Čia yra lubos. Čia taip pat yra lubos. Ir čia yra lubos. Ir juodi taškai. Tai yra žuvęs uodas. Kaip jūs žudote uodus? Kaip atsargiai nužudote uodus? Nes kai mes bandom užmušti suvilę, tai net ir ant sienos kleckas lieka. Ir dažniausiai jie būna prisisiurbę, sultingi, tokie kraugingi. Mm. Ir jie tikrai ne vegetarai būna. Kaip ir šits. Pasiėmęs va tokį va meitelį. Kaip padarytų Vilė arba Robertas, jeigu va dažai ištiško ant grindų. Ir kaip Robertas padarytų, tai jis paimtų va taip va. Ir švaro. O Vilė dar eitų net galbūt iki kitos patalpos atsineštų. Atsineštų, sakau, popieriaus ir gražiai taip nuvalytų. Ir gautųsi švarios grindis. Bet dauguma vyrų turbūt ne. Vėl išlėkė taksi paslaugom padirbti vėl. Ir ką? Mes dviese pasilikom. Oi, ne, ne dviese. Trysi, nu bet langas tai baisu. Koks. Oi, tie vaikai. 9 vakaro. Visi miega. Už kur čia tų dėžučių kaip kokiam sandėlį? Žinau. Dirbo. Tai. Va, bye bye, Roda. Iki. Labai.